Discord serveris Čeburėkai. Šiame Discord serveryje galėsite surasti naujų draugų bei suburti komandą, kokiam tik norite žaidimui. Serveryje egzistuoja daug rolių, kurias galite užsitarnauti donatindami, būdami aktyvūs ir taip toliau. Yra begalybė tekst channelių pokalbiams, jūsų reklamai, memesams ir visokiems kitokiausiams dalykams. Ir svarbiausia, yra tekst kanalas išdykeliams. Šiuo metu serveryje yra apie 100 narių, kitaip vadinimų Čeburėkais. Čeburėkų šefai laukia jūsų. Linkas į šį Discord serverį yra aprašyme. Labas, mano vardas Vaidas ir mes susitinkam dar vieną fano mapę. Taip, tai yra fano mapas ir mes sugrįžtam į dar vieną Minecraft'o fano mapo epizodą. Taip, tikrai taip, turim kažkokią istoriją. O, vado, ai vado, aš galvoju Vaida bus, jau galvoju čia grinai skirtas man, o jūs nuokit čia gražiai, gerai, pirma istorija. Paskaitom, taip, čia yra mapas, kurio pavadinimo nebežinau. Tiesiog, fanų mapas. Ir labai įdomu, kas čia bus per mapas. Taip, kad pirmiausia, gal perskaitykim taisyklės. Nenaudoti game mode, neprižadu, nečitinti. Tai nečitinti reiškia nenusižengti taisyklėm, tai tiesiog nenaudoti game mode. Gerai praleisti laiką ir laikyti šių taisyklių. What the fuck, čia tipo pagrindė taisyklė va šitava. Visos kitos, tai maždaug antra taisyklė, tai nu, laikytis pirmos taisyklės. O ketvirta irgi laikytis visų šitų taisyklių. Gerai praleisti laiką, nu pasistengsim, žodžiu, ne visada šitas pasisekė, bet pasistengsim. Jo, tikriausiai pirmiausia gal istoriją paskaitykim. Tu karys, tu nemėgai savo vado ir jį visaip išvadinai. Tu atsikėlei čia ir tu nesupratai kur tu, bet radai daiktų ir vado laišką. O, gerai, perskaitykim vado laišką. Tu turi vienas įveikti Donald Trump, what? Iš tikrųjų, man atrodo, aš nežinau, bet mano video gali iš tikrųjų nuimti tą dalyką, aš negaliu gauti pinigų už video. Nu, tik to, aš nežinau, ar čia taip bus, ar nebus, tikiuosi, kad ne. Sek šias kraujo dėmes ir nukeliausi į Baltuosius rūmus ir ten jį rasi, turėsi įvykdyti visas uždėtis. Čia tau kerštas, ha. Gerai, tai pasirodo, man vadas davė užduotį nužudyti Trumpą. Smagu. Susirinkam, radom runkelių. Gerai, pasirinkam visus runkelius. Kepurį iš turgos. Matyt papigiai. Nieko, tavo močiutės numiksus. Aš taip visada norėjau, kad jinai man numikstų kojines, pagaliau. Kas čia? Bau. Irgi bau. Čia Of Harming Arrow. Tai nežinau, kuris čia geresnis. Ai, yra vienas nesibaigiantis, o kitas galingas. Gerai. Čia. Tavo mamos mėgsti. O kodėl mamos? Aš norėjau tėvą mėgsti, ne man tėvą labiau patiko. Nu, kas čia? Hogo kardas. Prieš varus. Susirinkam dar šitų. Ir mokykliniai džinsai. Geras. Mano mokykliniai džinsai. Kaži platus labai. Pažiūrėjau, kaip atrodau. Kaip tragedija, nieko, sais, visada taip atrodau. Gerai, reikia sekti kraujo dėmesį jaučiu ir keliaujam pas Donald Trumpą į baltąją pilį. Jo, ten baltieji rūmai. Nu davai, reikia išbandyti šitą nesibaigintį lanką. Nu jis gal baigintis, bet tiesiog strėlės nesinaudoja, ar naudojasi. What the fuck? Jos naudojas, eiktų na. O aš čia dabar naudoju jas. Čia kaip parkūras toks. Bet čia pro šoną galiu užšokti, čia toks ir parkūras. Bliavom, čia visai gražu, gerai. Šokam čia. Čia praskipinsiu blokelį, atsiprašau. Turim čestą, tuščias. Čia ką, checkpointas kažkoks? Ar kas čia? Vis dėlto checkpointas. Gerai, čia turim čestą, tik to, nereik man čestų. Gerai, ko taip plugin pradėjo, kažką jau pajungiau, arba čia kažkas artėja, kažkas stipraus. Čia checkpointai tokie, kad tipo, atrodo, čia lyg būtų sunkus jumpai. Čia easy yra, viskas gerai. Taip, čia checkpointą pats darom, tai buvo ne. Okay, nu čia jau sunkėja pabiški jumpai ir įdomėja. O taip, gerai, pasidarom dar vieną checkpointą, kol kas tiesiog lekim pas tą Donaldą Trumpą. Nežinau, ar jis turės didelę sargybinių armiją ar ne. Aš nežinau, galbūt aš būsiu meksikietis, kurį jis ištems. Turi surasti raktą, kad atidarytum duris. Ten gali būti arba raktas, arba mirtis. O, blemba.
Aha. O čia kažkoks išlipimas ar kažkas tokio. Bet tai kad raktas tai atidarytas. Tipo, tu pamiršai ten įdėti raktą. Ok, viskas gerai. O, oh, gerai. Kebabas ar raktas? Spėk. Lever, raktas. Tai jo, viskas labai gerai. Ai. Čia šitas mapas toks biški, matau, kad pamiršta sutvarkyti buvo. Prireiks, ai. Vieną kopį čia, gerai. Matau, kad prireiks, aš jau prieš tai mačiau, kad man jos prireiks. Prieš eidamas svirti. Jo, čia kyli, kyli. Čia kažką randi. Nežinau, gal čia kažkas... Ai, nu, čia jis net neuždengęs receptoną, nu nieko. Viskas gerai, kylam aukštyn. Čia turėčiau galėt padėt. Ne, jums tik vėl negaliu padėt. O, dabar galiu, gerai. Ir jo, čia turėčiau dabar šitą raktą tikriausiai padėt. Tai apsimeskim, kad čia aš jį ir padedu, ir atidarau. Ir jo, čia iš tos pasies, nu žodžiu. Mini klausimynas, o, man šitie patinka, man šitie patinka. Kada įvyko Žalgirio mūšis? Jeigu atvirai, šito niekada nežinau, bet dabar žinau. O, šitie nieko nesako, ne? Jo, praeitą mepę sakė. Dėl to galvoju, gal čia bus padaryta, kad jeigu blogai atsakai, tau atsakė ten kažką. Kiek man išėjo, o tu ką, žinau, kiek tau išeina? 4,2, ne, 2, 9,5, what the fuck, tu, kas tu žmogus, man pačiam išėjo mažiau nei šitiek. What the fuck. O, čia kažkokie įdomus blokai. O, nu pasiimsim 2 main kartus, ne, 3, kai visada, nes visada gali prireikti. Nu davai, važiuojam. Vrum, vrum, pasigrožėkim. O, kokia pilis, čia dar nebuvo baltoji pilis. Nu ką, pasigrožėkim vaizdais aplink save. O, saulė leidžiasi, bus naktis, bus liūdna. Ne, ne liūdna, bus links, kaip tik naktį tūsinsim visą naktį diskane. O, kai geras. Ir dabar kilsim į viršų. Iš palėto, ai ne, gan greit varom. Opa, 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 čia įdomiai. Visi, atvarim. Nu, tave galiu išdaužt. Man tavęs nebereiks realiai, bet tiek to, nesimaišysi tu čia. Gerai, kažką toliau. Šok, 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 šok. Tai, nu, šok. O, tu, bet aš užsimušiu. Tik aš užsimušiu. Pala, man pirmiau tada gal pavalgyti geriau reiktų. Čia gali būti paskaičiuota, kad neužsimuščiau. Arba pasidarysiu dar dėl visoko spawn point. Dėl visoko. Nu, bandom. O, eik tu na. Aš jau galvojau grinai, kad aš užsimušiu. Wow, geras, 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 žiauriai geras. Šitas žiauriai netikėtas buvo, eik ten, kaip geras. Aš grinai galvojau, what the fuck, tik aš palivom 100% užsimušiu, buvau įsitikinęs netgi. O va, žmogus pagalvojo, o, reilas. O, žia, čia matai, dar kažkur įmanoma nukris net ten. O, vėl reilai. Nereik man, aš turiu savo. Važiuojam. Jau, čia nemažai, nemažai šitų padarėm. Nemažai kur važiuot. Eik tu, nu, kiek mane šitą daug kelio laukia. O, širdutę matau. Arija. Ten man, ten man. Ate. Ate. Nu gerai, time, set 15.00, davai naktis. Pirmą pasimk. Ai, šitus, gerai. Kas čia buvo? Nežinau, čia kažkas atsidaro ar ne, bet kaip matau, kažkas vyksta. A, atsidarė. Gal ir ne. Bet lygi ir atsidarė. Pala. Pabandysiu dabar vėl paspaust. Paspaudžiam. Dabar užsidarė. Ai, čia krovės, o tai kas ten viduj? Tai kam jis tada atsidaro? Nu, pala, čia kažkas įdomus, arba čia kaip tik nieko, net neįsivizduoju. O gal čia turėtų būti praėjimas kažkoks, keurai? Oi, žinokit, aš jau net nebežinau, kas čia yra. Kažkoks įėjimas į kažkur, bet mums vis tiek reikia apeiti aplinkui, nes mums reikia sekti krauju. Tiesiog distractionas, jis ir turėjo nukreipti mano dėmesį į vilioti mane į spastus. Ha, nepaėjo, nu gerai, paėjo. Taip, kas čia? Donald Trump.
čia turėjo būti Donald Trumpas, ane? Bet jis jau negyvas. Tai, tai man net nereikia, mano darbas padarytas jau buvo. Easy, viskas, jis jau vapščiai dingęs, jis emigravo, viskas gerai. A jo, čia galiu važiuoti šitu. Važiuojam į mane, Arija. Jo, šitas geras, reikia pasigražėti. Gal net ant thumbnail'o uždėsiu šitą. Tai ką, įvykdėm savo misiją, oktukurmi. Gerai, einu kovot su šitais gidžiais. Fuck, fuck, mano šarvai per silpni. Davai. Eik tu na, tiek nedaug trūko. Sveikinu kebabas, sveikinu pizza kebabas. O, pizza dabar labai norėčiau. Yeah, čia mano vardas. Gražu, labai labai dėkui už mapą. Nežinau kas kūrė iš tikrųjų, bet labai labai dėkui. Tikiuosi patiko šitas mapas, jisai buvo gan trumpokas, tiesiog pasivaikščiojom. Nežinau, mapas iš tikrųjų nebuvo labai įspūdingas, bet nebuvo ir labai prastas. Buvo šiek tiek parkūro tokio nei sunkus, nei lengva, buvo klausimynas iš dviejų klausimų ir kaip ir viskas, tada pasivažinėjom. Tai jo, tiek iš šito mapo. O, ačiū kad žaidėjai. Nežinau ar tau gavosi trumpas map ar ilgas, tačiau tikiuosi, kad neblogas. Įvertik mane nuo 0 iki 10, map kūrė Rokas, The Rokis, The 5 Okis. Tai jo, mapas, ne, aš nevertinčiau jo per daug, nes matosi, kad šiek tiek laiko įdėta, bet ne per daug. Tai jo, tiesiog dėkui už mapą, nufilmavau, štai mapas ir tikiuosi, kad žmonėm taip pat patiko bent kažkiek. Pats mapą vertinčiau kokius 6. Tikrai nebuvo kažkas labai spūdingo, bet nebuvo kažkas ir labai labai prasto. Tai jo, dėkui, kad žiūrėjote, su jumis buvo Švaidas, jeigu patiko, būtinai paspauskit laiką, būtinai užėkit į mano linkus aprašymą, tai yra Instagramą, Facebooką ir panašiai, pasikvieskit į draugus, parašykit, galbūt nežinau, visada galite tą daryt, galit paklaust ko norit, galit, nu žodžiu, patarimų prašyt, viską žodžiu su manim visada galite bendrauti. Tai jo, dėkui, kad žiūrėjote, su jumis buvo Švaidas, padarykit būtinai visą tai ir susitiksim kitą kartelį. Jeigu dar nesat užsisubscribinę, užsisubscribinkit, bet paspauskit tą varpelį, kad iš karto pamatytumėt patys pirmi mano video. Tai jo, tiek iš manęs ir iki kito kartelio.